Bet visą laiką yra tokių, kuriam kažkas negerai. Tai va dar labai svarbu, kad, pavyzdžiui, administratoriai ir valdytojai kažkokių tai brandų, ten įmonių ir taip toliau Facebook'e nesusiasmenintų su tuo, ką jie ten rašo. Useriai, vat, hebra klausykit, nes jūs tikrai pasikarsit daug kartų. Tai, ką vartotojai rašo sienoje, kur jie įžeidinėja, keikia ir taip toliau, tai nėra asmeniška. Tai nėra asmeniška, tai yra tiesiog jų nuomonė. Kitas dalykas, kad vartotojas tą, ką jisai rašo, jis nepertikė savo emocijų. Jis gali parašyti, kad blemba ir vėl reklama, bet jis parašys su tokia ironija, ta prasme, vat, nu, kaip mes, normalus, ane, sėdim ir, nu, aišku, mes visą laik vienas kitą traukiam per dantį, žinai. Tai nereiškia, kad tai blogai. Tai gali būti, ai, hebra, ir vėl čia reklama. Gal jis, nu, tam prasme, žaismingai tai pasakė. O vartotojas, dauguma vartotojų administratorių tikrai susimaus galvos dabar, blemba, dabar negaliu postinti reklamos, reikia kažkokio nerealaus turinio tenai, žinai. Nu, reikia galvoti ne vien iš savo pusės, bet ir iš vartotojo ir pažiūrėti minimum iš kokių 4 skirtingų tipažų vartotojų pusių, kaip atrodo tas, va, ta medžiaga naudojama. Ir tu turi medžiagą daryti ir tokiem, kuriem reikia emocijų, ir tokiem, kuriem reikia sausos medžiagos, ir tokiem, kuriem reikia ironijos ten, ir, nu, nes jų yra visokių.